Zip FM. Gerai, tai va tokie va blitz klausimai, mes jų turėsime tau 9, okei, okay, šiandieną tu rinksi taškus ir kuo daugiau surinksi taškų, tuo daugiau didesnį prizą gausi. Jeigu surinksi maksimaliai taškų, atiduosim visą Igną tau, gerai? Gerai. Gerai? Kaimo be drabužio. Galėsim įsinešti jį. Po 15 galėsim ten. Už plaukų per žemę, mes maivo atrūbimą, tai už žodinasi. Atrūbim, okay, tu pasiruošęs? Gerą žodį. 3, 2, 1, pradedam. Ko žmonės labiausiai bijo? Mane. Kur gyvena benamiai? Nežinau. Ananase. Jei būtų įmanoma atgimti, kuom norėtum gimti kitame gyvenime? Princesai. Su kuo labiausiai leidi laiką? Su savim. Koks ilgiausias dalykas pasaulyje? Orgazmas. Nežinau. Per kiek laiko susiruoši į vakarėlį? Oi, 3-4 valandus. Gražiausias vaikinas Lietuvoj? Anksčiau buvo aš, dabar nežinau. Maladiet. Kas būtų, jeigu dabar dinktų šviesa? Labai gerai. Visiems tikrai. Ir paskutinis, pasakyk seksualiai, aš myliu radistus. Aš myliu radistus. Gerai, aptarkim trumpai. Gerai atsikeita. Šiaunuolė, maladies. Ko žmonės labiausiai bijo, tu sakėjai manęs. Kodėl tu galvoji, tu esi bijo? Tu jam gali pakenkti, tu moki raganą esi? Ne, bet, tokai, nu, žinai, žmonės bijo tai, ko, apie ką nieko nežino, tu prasme. Ir daug kartų buvo taip, kad, tu prasme, skambini, arba ten užsirašinėjai, ten kirptės, daryti manikiūrą, dar kažką atvažiuoju, ir, tipo, žinai, viskas gerai kalbu, ir tu pakai atvažiuoju. Sveiki, bijo, žinai, netgi tavęs liest arba kažką, ir po to jau po 20-30 minučių mato, aha, čia irgi žmogus, ta prasme. Supranta, ne? Jo, ir taip, aha, gerai. Okei. Okay. Kur gyvena benami, tu skai, nežinai, ar manom būtų... A, kas yra tai? Benami, bamžai. Aaaa, aš galvoju bananas, pagalvoju ananas. Ananas, bananas, jei manoma gimti, kuom norėtum būti, sakai, princesė geras, ja. Ne? O kodėl norėtum būti delfinas arba drugelis, pavyzdžiui? Nežinau. Delfinas, pavyzdžiui. Nu, nes aš gimiau ne princesė ir tapiau princesė, o tada tai gimčiau iš karto. Okay. Bet prieš tai, tai svarbiausia man išsirinkti drabužių. Sudėtingai čia? Jo, tai visada. Aš todėl arba taip atvažiavau šiandien. Tai negaliu išsirinkti liemenuką ir pagalvoju, ai, gerą bėliu. Pitais. O kiek ruošėsi pas mus? Valandą, dvi? Jeigu darubu taip. Nu, kažkur pusantrą. Pusantrą. Garsas yra. Graži... Tai sakau, aš tikrai negaliu išsirinkti, bet tikrai negaliu išsirinkti, ką taip, tu papačioji. Taip, svarbu buvo taip, ne čia? Gerai, labai gerai. Hot or not hot? Pasakysim vardą, pavardę. Okay. Vaikino. Taip. Ir tu turėsi pasakyti, karštas ar nekarštas, jeigu nežinosi, rolo iš karto Google. Jo, aš pasiruošęs, atsidaręs Google. Jo. Gerai, tai pradėkim. Okay. Petras Gražulis ar Artūras Zuokas? Kuri rinkėsi? O kas Artūras Zuokas? Artūras Zuokas buvęs Vilniaus meras, parodė krovą. Gražulis, jis kažkoks gėjus, ne? Ne, nu, nežinau, bent jisai buvo anti-gėjus, kaip supranti, Seimo narys, šitas, tas, kuris rėkdavo. Jo, tai... Čia yra Artūras Zuokas. Ja, hot. Hot? Ne. Artūras Zuokas hot. Artūras Zuokas hot. Vyriškas. Tai Artūras Zuokas... Jo, vyriškas. Artūras Zuokas ar Deividas Meškauskas? Oi, vėlgi. A Deividą Meškauską? Nežinau. Nežinai, parodyk. Rolai, tu atrasinu. Meškas? Meškauskas. Deividas Meškauskas, tansor takoj, šokėjas. O ko, jis aukštas? Jis visai aukštas, vot, jeigu žiūrėk, ne aukštas, ir jisai raumeningas, žiūrėk. Gerai, šokėjas jisai yra. Patiko? Žiūrėk, va šitą nuotvarą rožiu, tai... Palauk dar kartą. Šitą gali, ne? Jo, gali. Davai. Dar, man atrodo, yra, žinok, jisai kur nuogesnis yra toks, gali vesti Google'ą. Nu, bet jau įsivaizdavai, Deividas. Ne, tas. Tas. Šitas ar Artūras Zuokas? Artūras Zuokas. Artūras Zuokas, gerai. Sliškams per saldus šitas, ne? Jo, man patinka. Sorry, skusa. Artūras Zuokas ar Mantas Kalnietis? Mantas Kalnietis yra krepšininkas? Mantas Kalnietis krepšininkas yra toksai. Gal šitas, jo. Šitas krepšininkas, šitas labai aukštas yra. Tada nu, super. Nėra jis labai aukštas žaidėjas, tai metras 9 kokie 6. Kaip o, aš. Super. Super, ne? Super. Gerai. Mantas Kalnietis ar Arūnas Valinskas? Arūnas Valinskas. Šou verslo, ryklys. Ne, back. back. Užstrigo, shut down the computer. Would you like to shut down your computer? No. Gerai, Mantas Kalnietis ar... Radži.
Radžia? Ai, ne. Don't go even there. Don't go. Gerai. Mantas Kalnietis ar Džiugas Siaurusaitis? Siaurus... Kas? Siaurus kas? Jisai turi labai gražų balsą, labai geras aktorius. Jis man kažkaip per botoksuotą kažkų. Ne, per daug botokso? Gerai. Nu, jam ir jau. Nivo boli, natežina, licu čia mane. Prieš man tą kalnėtį. Sakė, pas jį labiau įtemptas veidas, negu paslandau. Klausyk toliau, Agnes. Mantas Kalnietis ar Donatas Montvydas? Žinau. Nu, Donatas Montvydas man tikrai patinka, tik tai jis mažas. Sorry, Donatai. Gerai, Donatas Montvydas krenta. Mažas. Jie dabar ką turiu omenyje? Jis toks raumeningas. Aš kai kito nemačiau, aš tik tai, kad... Biceps. Ai, žemas. Jo. Žemas. Toliau, Mantas Kalnietis ar Donatas Motiejūnas? Šitą nežinau. Donato Motiejūno, NBA krepšininkas. NBA. Houston Rockets krepšininkas. 2,20 m. Oi, šitas nieko visą. This one. Jis toks daugiau masculine. Ok, tai yeah. Masiv. Donatas Motiejūnas ar Jonas Valančiūnas? Jonas Valančiūnas. Irgi NBA. Yeah. Du kažkiek ten, 2,12 gal. Prieš tas. Prieš tai, ne? Šitas geriau? Nu, jeigu nesu šitą pietuškoms atsitikti. Čia pėdose, ne? Jeigu nesuskiauterė. Jo. Tai ką renkėsi? Donatą Motiejūną ar Joną Valančiūną? Jų ūgis, jie buvo žaidžia centro poziciją. Va, šitas, kas šitas, eik žemiau, parodysiu. Ne, tas kur buvo? Ne, va, šitas. Va, šitas. Tau patinka, kai tokia šukos nebūtų. Kas yra? Kaip to aktorius. A, čia išsirinkai Donatą Motiejūną. Gerai. Houston Rockets. Ok. Polės. Taip, ir paskutinis liko... Jis panašus čia į tą aktorį, kad This is not madness, this is Sparta. Koks vardas to? Ajo, o dieve, ten nesimokras iš kokių domenų. Malodės, gerai. Nu, davai. Ir paskutinis Donatas Motiejūnas ar Vaidas Baumila? Ne, Aidas irgi žemas. Ne, no, sorry. Tai viskas, rinkim. Motiejūnai, geras žinios į tavo namus. Ne, dar šitas daugiau vyriškas. Šitas tavo patinka, tai? Taip, Donatas Motiejūnas tavo yra pats seksualiausias ir gražiausias. Taip ir skelbiam. Agnes Landau iš visų Lietuvos vyro renkasi už jį gyvenantį. Bet čia tavo skonis, sakai, kad tu patinka aukšti. Jo, patinka vyriškas. Jis yra prie babkių, turi beje, vat, Houston Ferrari. Su jėdo. Ne, man padaro, kas jie labai tiksida. Šunuoliu, garas. ZipFM.